C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Prastas iš tikrųjų rungtynės. Nuo pat pradžių mes su jais galbūt pasileidom tokias taškų lenktynės ir to, ko būtent nenorėjom šitas rungtynėse turbūt. Ir kai tai žaidi su jais, tai dažniausiai kažkurio man vis tiek užstrigsi, o jiem, sakau, nieko iš jų netėmėm ir galiausiai jie pasinaudodami mūsų tam klaidom bėgo ir nubėgo. Tai čia, sakau, ir tas panašu buvo vos ne visų rungtynių metu, ypač blogos atkropos, tai antro kėlinio vidurys ir trečias kėlinys, tai tikrai ne taip, kaip norėjom žaisti. Antrasis kėlinys 31-14, kas būtent buvo blogai tam antrajam kėlinukė viduryje? Tai jeigu nesumėluosi, padarėm, atrodo, 7 klaidas ir padarėm tokias, kur tu jau nieko netimsi, jie nubėga ir įmeta taškus greitose atakose, kas yra jų žaidimas, vėlgi neišnaudojam pražangų, kada jas turim išnaudoti ir sakau, 31 taškas, tai nieko nereikia norėti. Tikrai ne tas skaičius, su kurio galim gyventi šitas rungtynėse. Ir, žinau, tas mūsų tas kovingumas irgi nebuvo, manau, tinkamo lygio. Kaip ir minėjote, realiai leidote žaisti jų žaidimą, 96 taškai. Kur galbūt buvo tos didžiausios bėdos polime ir kaip nepavyko pristabdyti to greito polimo? Tai mūsų klaidos polime, mes vėlgi išmušti buvom iš tų savo situacijų, kur norim žaisti ir ne pick and roll žaidžiam ne savo vietose, jie kažkiek eina į pagalbas, mes nenusimetam kamuolių, kažkur žaidžiam per daug po vieną, iš to pasipila klaidos, greitos polimas, greitos atakos, kad ir nepataiko, mes nesirenkam žmonių, jie atsikovoja kamuolius polime, kartuoja juos ir sakau, nu, tai čia turbūt lengviausia krepšinių dalis, tai reikia sugebėti taip oponentus įvelti tokį žaidimą ir jie turi tam pakankamai talento, palimėjau tenai, sakau, kai žaidžia tokį laisvą krepšinį, tai jau nu, šansų beveik nėra. Kaip čia man atrodo, kodėl po pertraukos nepavyko kaip ir pakeisto žaidimo, kadangi jau pirmą pusę matėsi, kad polimas nėra stabdomas Real komandos? Nežinau, iš tikrųjų sunku net pasakyti, bet tas mūsų tas kovingumas, tai aš nežinau, jis nepasikėtė ir po didžiosios pertraukos tas mūsų pražangas, kurias turim naudoti, sakykim, neturėdami bonuso, jos toliau buvo nenaudojamos ir visas laisvas krepšinis, laisvas žaidimas, nu, sakau, pasikartosiu viskas apie tą patį, ne, per daug to laisvumo davėme jiem ir čia buvo tas visų rungtynių metu ta pati problema ir dėl ko tai nepasikeitė, tai sunku pasakyti. Žalgiris turbūt supras šį sezoną, kad ir įspūdingų pergalių padebesiais neskraido, o kaip reaguojate tokį pralaimėjimą 27 taškai šiandien? Tai reikia daryti išvadas ir tiek, tai čia nieko naujo, pralaimėjimai jie tikrai atveria daugybę žaizdų ir daugybę problemų, ką tu gali ištaisyti, kur gali žengti žingsnį į priekį. Tai manau, šitas varžybos mums tikrai tų pamokų davė pakankamai ir turim savaitę laiko jas ištaisyti ir jau važiuoti su visai kitų mentalitetų ir žinau, ir kitom mintim į Barceloną. Apie tą savaitę, kaip pačiam atrodo, ar čia pačiu laiku tokia laisvesnė, ar kaip tik galbūt nesinorėjo taip sustoti? Matysim. Mūsų tas žaidimas, žinau, paskutinį gal porą mėnesių ar mėnesį nėra toks galbūt, kokį mes norim išgauti, ypač tas fiziškumas, ko mes važiavom visą šitą sezoną, tai galbūt kažkiek mum ir padės, galbūt padės atstatyti jėgas ir aš labai tikiuosi, kad šitame problema yra ir kad mes sugebėsim kitą savaitę jau išeiti daug šviežesni ir taip kaip atrodėme didžią sezoną dalį. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.